Labą dieną, gerbiami svečiai, direktorė, mokytojai. Sveiki, mėly abiturientai ir tėveliai. Džiugu jūs visus matyti, besišypsančius, gražius ir laimingus, susirinkusius į Panevėžio Raimondo Sargūno sporto gimnazijos 7-osios abiturientų laidos brandos atestatų teikimo šventę. Prisimenu didžiausią tokią sėkmę, kada iš jūsų komandos 9 buvo Lietuvos rinktiniai ir visi stebėjosi, kodėl tai buvo. Bet tai galvoju, kad jūs buvo tikra komanda, tikras kolektyvas, kada kovojo dėl kiekvieno savo žaidėjo, dėl kiekvieno savo to tokio, kaip pasakysiu, asmens futbolo, kada buvo daug norų atleisti ar išmesti. Jūs buvot visi kaip viena komanda ir aš dar per ilgą savo tą tokią karjerą nemačiau tokios komandos. Todėl linkiu sėkmės, linkiu, kad jūs išliktumėte tokie patys su savo aš, tokie gražus ir ką daugiau, sėkmės ir gerai šiandien švęsti. Visų tėvų vardu labai noriu padėkoti mokytojų kolektyvui. Niekada nebuvo baisus tie susitikimai, kvietimai, aptarimai, nes visada žinodavai, kad išeisi su giliom žiniom ir visada žinosi, kad niekada nebūsi pažemintas. Visada būsi suprastas. Ačiū už jūsų gražius pokalbius. Aišku, iš mokytojų vis tiek didžiausia dėkingumą nusipelno mūsų auklėtoje. Labai dėkui treneriams, labai dėkui bendrabučių auklėtojai, visam kolektyvui, nes tiesiog tikriausiai daugelį kartų jūs buvot mūsų vaikams ir tėtis, ir mama. Mes kartais netgi būdavom nuo šalių. Bet labiausia šiandieną noriu padėkoti jums, vaikai, nes nors yra sakoma, kad be mūsų nebūtų jūsų, bet šiandien viskas atvirkščiai. Šiandien be jūsų nebūtų mūsų. Iš tiesų, tai yra sėkmės ženklų paženklinta 7-oji mūsų gimnazijos laida. Jiems ir linkime didžiausios sėkmės sporto pasiekimus viešinant tiek Lietuvos, tiek pasaulio ribose. Labai didžiuojamės, kad jų būrys yra tas išskirtinis, kuris mūsų gimnazijoje įvedė bendruomeniškumo, vieningumo tradiciją. Tai labai jais didžiuojame. Na, o kiekvienos tradicijos yra gražios tada, kai jos kažkada užgimsta. Šiais metais 7-osios gimnazijos laidos išleidimo proga iš tiesų bandome įvesti naują tradiciją, tai metų abituriento nominacija už aukščiausius ugdymosi ir egzaminų pasiekimus. Be galo didžiuojamės, kad yra abiturientų, kurie šios nominacijos tikrai nusipelno ir tikiuosi, kad jų pasiekimai visose srityse, kurias jie tik pasirinks, bus patys aukščiausi, patys geriausi. Tikus, altus, sportus. Sėkmės jiems. Antrų mokslo metų 7-os laidos abiturientams palinkėsiu daug laimės, daug sėkmės, nes šį kartą yra 7-a laida, sėkmės kartą ir palinkėsiu užauginkit naują kartą. Kai sakiau kalbą, labai drebėjo kojos. Sakiau kalbą šioje mokykloje paskutinį kartą. Ir iš tikrųjų, smagu, liūdna matyti tokius gražius klasiokius ir aš nežinau, ar juos dar kažkada sutiksiu. Gal gyvenime mes dar prasilenksim. Tie metai praėjo labai greitai ir labai džiaugiuosi, kad susipažinau su jais, kad turėjau artimą ryšį ir niekada jų nepamiršiu. Ačiū ir klasės vadovai, visai bendruomeniai mokyklos, kad priėmė, saugojo ir mus užaugino. Linkėsiu, kad išskleisiu sparnus ir skristų į platų pasaulį.